nereikia kalbėti tokiose rungtynėse, jos daugiau nei daug turėtų turėti. Pasvalio komandos naujokai ir ne tik naujokai, o čia tokios klaidos žaidžiant su Žalgiriu, metant kamuolį iš užgalinės linijos ir peržengiant ją, yra katastrofa. Pirmasis. Na, čia klaida tiek gynyboje, tiek išsimetant kamuolį ir Gediminas Petrauskas yra tiesiog priverstas prašyti minutės pertraukėlės. Kisieliaus žaidimo kreivė buvo gerokai kritusi. O dabar pražanga Vaidui Kariniauskui. Įdomus epizodas. Kariniauskas buvo įrėmęs ranką į varžovo nugarą. Tą galima daryti, jeigu varžovas nugarą irgi žaidžia į krepšį. Slystelėjo. Grantas. Laiku prišoko prie jo Morrisonas. Čia su kamuoliu Džemaras Vilsonas. Pražanga fiksuojama. Prieš tai norėjo pražangos ir gali. Lietkabelis kenčia nuo vadinamųjų mismečių, aikštėje laiko tris gynėjus. Trimis gynėjus, Jūsonas, Valinskas ir Sinovecas. Neptūno buvo kur kas aukštesnis penketas, dabar jis kiek žemesnis, kai Dėlininkaitis keičia Kisielių.